Labą dieną. Atvažiavom su Zaicu prie jūros pasivaikščiot. Iš ryto buvo štormas toksai, vėjas labai didelis, nelabai kur jie išlyst. Dabar pasiėmėm sabakas, sakom, važiuojam prie jūros, atvažiavom prie jūros, bet kad jūra išėjus pasivaikščioti. Toks atoslūgis, kad jūros nei su žiburiu nematyti. Va, mano hebrytė vara. A čia va viskas uždaryta, žiūrėk, net nulip negalim. O kur įėjimas? Okay. Va, mūsų šunys kokie davolni, šiai į lauką pasivaikščiai. Šventė jų kaime. Į miestą išvedėm pasivaikščiai. Žvėris, musiau. Pabaigsim aižiūt ant viską, kas juda. Nu, Zajec, porą žodžių iš tavo gyvenimo šiandieniniam. Jis tikrai prasidėjo. Dar nieks neįvyko įdomus, o ne? Einam, einam, važiūrim, va čia tokia mano statula, va, kai gimnastas buvo. Kai va, toks lankstus būdavo kažkada. Ne, iš tikrųjų, čia yra saulės laikrodis, va toj. Pasižiūrėsim iš viršaus, kaip atrodo. Va, šešėlis stovi ant po pirmos biški. O turim mes. Be 15.2. Nu, panašiai galiu pasakyti, panašiai. Gal mano laikrodis blogai rodo? Reikės susireguliuoti. Bandysiu gal droną pakelti, tik tais biškutį vėjuotą, nežinau kaip čia man seksis. Bet būtų visai faina surasti, kur ta jūra iškeliavusi yra. Matai, Airijoje va tokie atoslūgiai, vieni didžiausių pasaulyje, iš tikrųjų jūra gal netolti ten porą kilometrų nuo kranto. Galima pažiūrėti, kokie paukščiai čia pas mus gyvena. Kyra, nusiramink, nebesidraskyk, nublūs baig mano šuo. Čia, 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 ai, ai. Sek, paskui mūsų, sek. Sek, sek, va. Išėjau, pležą. Opa, pa. Pležas didelis, kalnai matosi. Šilta šiandien, 13 laipsnių šilumos. Beveik pavasaris jaučiasi. Žaitą, bandam juos paleisti. A kur toliau? Tai painam ten, ten toliau į gilumą ar kur? Tai palikrantą čia įvaikštam? Tuda gal? Kur? Ten matau kažkas išmesta ant kranto. Kur? Matai ten juoda kažkas ant kranto. Tai va, bus tas akmenukai. Nežinau. Aišku. Gal akmenukai. Palau, nu bėk. Atkabinkit tą. Bet to jau uždus. Negerk tik tuo vandens, nesugalvok pagerti. Jie kaip jau smagu. Kriuksėdama, ležuvis iš leisi iki kelių. Ležuvis iki kelių. Kur eisim? Kur akis matos? Kaip dikumoji jaučios. Nu? Jie žiūri, tai va į nugarą. Taip, bet čia tokia didžio pležas, kad belekai, pasižiūrėk. Ja. O kas, ne pležas? Pabėgus jūra ir tiek. Na, tai jūra ką? Ai, nu, pažiūrėsim, kas gera, kur ir ką gera, ką negera. Yra ką gera, gera, yra gera, yra gera. Geri vyrai, gera, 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 geri, geri vyrai, geri vyrai, gera, gera, geri, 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 geri. Jau kyra vara kontentą, jie. Tu ką čia darai? Negerk vandens to. Ką čia pridarėj dabar? Paršelis, tikras paršelis. Tikras paršelis. Musiukai, einam krabukų paieškosim. Einam krabukų paieškosim, musiukai. Einam paieškosim. Va,
Zuikis bežionė. Zuikis bežionė. Kur tu eini? Taigi einam ten, kom tu ten eini. Kyra! Ateik čia, musis ateik čia. Ateik čia, Kyra. Kyra. Nu taip, jinai tavęs ieško. Ai, gavarė. Ką, faina, galiu pasakyti, oras toks geras, o ne, šiltas vėjas. Nu, vėjas toks pavasarinis. Nu, visai smagiai. Aš galvoju, mes čia niekada nevarėm dešrelių kepti. Čia? Kažkur ten, ne? Nekepėm dešrelių. Kažkur ten, toliau, jo. Buvo. Ir aitvarus leidom. Ar aš maišau? Ne, ne, aitvarus leidom. Aitvarus leidom, ne? Jo, jo. Sakau, kad kažkur buvo. Su mano broliu, pavini? Aha. Čia prie tų reikalų galima krabiukų užmatyti. Prie tų dabių visokių. Ir vieną paršiuką šlapę. Jau ko, ko, bet krabų tai Airijos jūrai netrūksta. Jeigu pavyks kitą sekmadienį panerti į Airijos jūrą, parodys aš jums krabų. Ir visokių kitokių gėrybių, kas ten ant dugno gyvena. Lobsterių galima pamatyti irgi. Kitą savaitgalį? Kitą sekmadienį. Sekmadienį? Ateinantį sekmadienį. Mes galvojam plauk su klubu, ne? Prapuoliai. Da, biškiai, bus reikėjo zuikį už ausų traukti. Na, čia biškiai tai truputėlį pavojinga.
Йо! Ну ва! Повіка! Аж сигалвував су дрону поскрайдить. Обдейтай, прашаме палаукти. Неаишку кік. Я улавки 10 минут. Ты там герой не ино. Ты гали про пульцы сам? Йо. Мене ты не ишло и хамати. Ходи дар сворис. А что ты драси вайкши у маты? Че ирки маты гали будь. Жените, тас вадинам скайписай. Клампус мель, не клампус, кайп вадинас тас мелис, курис прорит гали. Не жинау, прорит, не прорида. Бат, герой тани. Жены на место. Да, galėtum atvoli tuoliai. Gal kokį radinį rasim? Nors nesimato čia jokių radinių. Gal plikiai degsiu, ne? Pasideginsiu plikę, būsiu gražus. Belekai. Jo, pavasarinė plikė. Taip nebjauru. Bus pavasarinė plikė. Nu. Vasarą tai aš turiu nuosį, raudoną visą laiką. Kažkur paršas prabėga, mačiau. Čia va irgi galima įklimpti, nes matau ten pėsą. Aš jau matau, kad yra pralėkėjau. Jo, jo, čia geriau neįti. Pasižiūrėk, kokie visą gražiai. O, tai ta. Zaikis bando padaryti. Nu ten klam, nežinau kaip lietuviškai vadinas. Skalap, ne klam. Tokias kriauklės pailgas, jos įsikasa į žemę ir matai kaip vaina tokie. Tai atrodo kaip kakaškas smėlis kyla iš jų. Jos taip lenda į žemę. Tai žiūt, rankas vadovas superinės. Nežinau, su dronu paskrisim šiandien, ne, nes kažkaip nesulaukiu šito update'o. To ir reikės važiuoti namon. Neskrenda. Nėra drono kadrų šiandien. Nebus. Nebus. Atvažiavau pafilmuoti su dronu, o dronas sako, nebus. Nu, apie šitos kirminus šnekėjau, kur daro va tos va tokias večikės. Aš ten jį bandžiau užkasti. Šitie va šels irgi panašiai įsikasa į vidų. Nu ir va, tokių va pilna irgi. Dronas susiapdeitino ir krešino, ir niekas panašu nekils. Rašo tipo up to date, visi apdeitai atsisiuntė, bet dronas neužsikuri. Nežinau, ką reikės daryti, kažką reikės bandyti, bet neįsivaizduoju dar ką. Taip kad va, susirinkom vaikus ir varom namo. Sugalvojau, kad sugedusią droną nuoskaudą reik užvalgyti ledais. Tu nori ledų? Ne, ačiū. O tu nori ledų? Milkšėk. Milkšėk. Nu gerai. Top. With Ferrero Rocher. You like small, medium, or large? Medium. So pop. The jam's coming in. Otto? What? To put the pasakisi kanu again, eh? Okay. Huh? Yeah. Turim čia tokia maža parduotuvėlė. Skanumynų parduotuvė. Kurioj labai retai kada būna. Gerai.
Mažutė visiškai, bet mes ko čia vien. Tai kai gerulis, ne? Skanaus man. Grįžom namo, pavalgė ledų, viską. Ogi žiūrim, kad mūsų ir Facebook'ai abiejų dar nuhakinti prie viso kito. Nu, savo jau dabar atgavau. Ir Facebook'as, ir Instagram'as. Nu, nes jie viskas surišti, Instagram'as su Facebook'u. Messenger'is, viskas, jo. Emailai. Tai jau dabar bandau Oksanus atgauti. Ir dronas neveikia. Ir... Dronas neveikia, pakelti negalim. Dronas užlinko karočią, Facebook'ai nuhakinti. Man atrodo, šiandien reikia pasidaryti dieną, bet technologijai bus viskas ramiai. Tai gerai, dar kamera veikia. Nusispjauk per petį. Tu, tu, tu. Nu va, visio. Viskas veikia. Va, ir mat, ačiū. Nereikėjo netgi ir kompiuterio. Viskas telefonu. Susikurkit stiprius Facebook'o slaptažodžius. Nedarykit Dainius 123. Gerai, ką eina montuoti video šiandien jau turbūt tiek, ne? Tokia ta mūsų interesna dienelė buvo. Nusikabinau rankšlaistį nuo durų. Pagaliau. Nu, nežinau, kaip čia iškent ir nieks nepasakė. Bet nu ką, nu nieko, viskas, viso gero. Kiek ate? Ate. Ate.